ko aš norėjau. Aš esu vadovas ir visą laiką didžiausia problema būdavo tai, kad aš kažką kurdavau, strateguodavau, bet mano komanda sunkiai suprasdavo, ko aš noriu, kaip aš noriu, todėl kad visi kalbėdavom savo kalbą, aš savą, kiekvienas pardavėjas savo kalbą turėdavo savo supratimą ir taip toliau. Ir tikslas buvo čia atėjus būtent išmoktos vienos bendros kalbos, kurią mes savo komandai galėtume susikalbėti tarp savęs. Suprastume vieną kitą, vieni kitus ir galėtume vieni kitiem padėti, matydami jų klaidas ir pasidalindami savo patirtim. Tai mes šitą kalbą jau pradmenis turim neblogas. Tikslas pasiektas, mes dabar esam motyvuoti toliau tobulinti visą šitą. Valio. Ar rekomenduotumėt kitiems sudalyvauti? Taip, taip. Todėl, kad, sakysim, bet koks seminaras, bet koks mokymas yra iš principo vėl pradeda, priverčia smegenis dirbti naujai, permastyti viską, ką darai ir atnaujinti visą savo darbą, savo taktikas, sprendimus ir taip toliau.